O, man leidžia, gerai. Tai va, pajuskit dabar, kokioj esat būsenoj ir po vieną žodį parašykit į čatą. Pavadinkit vienu žodžiu savo būseną dabartinę. Noriu priimti, sako Viktorija. Aš noriu, gal turiu daug, noriu išlyginti, gal taip, kažkaip taip. Raminta laukime. Gerai. Tai va, mes esam dabar trys pakankamai skirtingos. Gerai. Tai ką mes padarysim? Tiek, kiek čia yra šitoje erdvėje energijos, mes ją paskirstysim šitam ratį ir perteklių nukreipsime į saugyklą, iš kurios galėsim visada pasiimti. Kai turi per daug, nepamiršk tos energijos tiesiog palikti kažkur arba duoti saugot, pavyzdžiui, savo protėviams, arba tiesiog jiems padovanoti, kad ta energija harmoningai nueitų kažkur. Grįžtam į savo širdį, čia ir dabar. Čia ir dabar. Įsijauskim, dabar įsižeminam į fizinius pojūčius. Mano pėdas stovi ant grindų, aš stebiu kūno padėtį, šiek tiek judu. Mano kūnas yra labai šiltas arba šaltas, šaltos galbūt rankos, o gal kaip tik šiltos. Aš jaučiu savo odos paviršium orą. Aš kvėpuoju. Aš jaučiu, kaip įeina oras ir išeina. Aš girdžiu garsus. Kokie tai garsai? Aš esu gyva. Tai gera naujiena. Kaip faina. To užtenka, kad aš kvėpuoju. Aš gyva. O dar kai pagalvoju, kiek aš daug turiu, ne tik save, turiu namus, turiu artimus žmones, turiu pinigų, maisto, elektros, vandens, gražų orą, gerą nuotaiką, skanų maistą. Aš moku gaminti, aš galiu padaryti savo ir kitiem. Aš moku džiaugtis ir liūdėti. Aš moku apkabinti. Aš moku mylėti. Aš turiu daug. Įsivaizduoju tą viską, ką aš turiu, kaip tokią aplink mane erdvę, kuri užpildyta gražiais dalykais. Patį dar prisimenu, ką dar turiu ir dar kaip gėlyčių, daug aplink manęs yra daug tų mano turimų tokių džiaugsmų. Tai, kas daro mane laimingą, tai, kas padeda man kiekvieną dieną gyventi ir karts nuo karto netgi jaustis gerai, džiaugtis. Paimu šitą puokštę gėlių aplink. Esu visa apsupta gėlėmis. O virš galvos šviečia saulė. Ir aš tą saulę įkvepiu per pakaušį ir nuleidžiu į savo širdį tą spindulį. Įkvepiu, o su iškvėpimu skleidžiu aplink, kad mano gėlytės žydėtų. Ačiū. Įkvepiu
Su iškvėpimu aplink aš skleidžiu tą šviesą saulės spindulį iš mano širdies. Dar kvėpuoju, palaikau tą ritmą, pulsavimą. Taip pulsuoja gyvenimas, taip pulsuoja meilė mano gyvenime. Jos niekas neatneša, jinai pulsuoja per mane. Ir tai yra super gerai, nes nieks negali sutrukdyti man būti meilėje. Nieks. Aš labai noriu būti šioje būsenoje stabiliai, dažnai prisiminti ją, visą ją grįžti ir skleisti ir mano aplinką, kad būtų gražu aplink. Kad ar aplink pasirodytų tokie pat žmonės, kaip mano gėlytės, panašus, gal skirtingi, bet vis tiek irgi jie bus panašiai tame džiaugsme, kitaip. Noriu mokytis per teigiamą patirtį. Noriu klysti, bet per gerą teigiamą patirtį. Noriu jausti interesą gyvenime, kad mokytis naujų dalykų. Noriu turėti energijos, kad visą tai įgyvendinti ir daryti žingsnelius, mažus ir didelius. Kaip aš tau dėkoju, kad dabar esu čia ir dabar. Kaip aplink gražu. Aš padėkoju savo. Tai yra mano namai. Mano širdis, mano namai. Šita būsena bus mūsų šiandienos pabaigos toks etapėlis šito susitikimo. Aš noriu, kad dabar mes atsimintume šitą būseną. Būsena, kad aš esu namuose, viskas yra gerai, turiu viską, turiu daug, man ramu, gražu. Ir aš noriu judėti prieki. Tik tai savo šitą būseną skirtą. Negalvoju apie kitus žmonės, niekur išorę neskrendu savo mintimis. Tiesiog susitvarkau dabar savo namus, savo širdėje. Ir galėsiu visada čia grįžti. Gali pajungti vizualizaciją, gali pamatyti namelį. Aš išeinu į gražią lauką vietą, išeinu, pavyzdžiui, aplink yra kažkiek miško, šalia yra tvenkinys, čia yra graži vieta ir stovi labai labai gražus, jaukus namas. Čia yra mano vieta. Aš įeinu į vidų, aš padarau viską, kaip aš noriu. Aš puošiu gėlės aplink. Aš tvarkau orą šičia. Kiek man reikia lietaus, kiek man reikia saulės, kiek man reikia temperatūros, viskas yra mano rankose, aš sudėliuoju. Čia mano pasaulis, mano namai, mano širdies namai. Aš bet kada galiu jos grįžti, galiu jos kažką pakviesti, bet nebūtinai. Šitoj vietoje aš galiu viską. Aš moku skristi. Aš esu fėja, aš galiu burti. Aš galiu sukurti visko, ko tik noriu. Aš galiu, pavyzdžiui, pasveikti čia. Pakeisti savo sveikatą arba savo artimų sveikatą. Aš galiu čia grįžti, kad kažką suburti ir padėti savo artimiesiam. Čia yra vieta, kurioje gyvena mano širdis, mano magija. Mano šviesa, čia visada daug energijos. Aš čia padėsiu į aplinką tai, kas man leidžia pakrauti savo bateriją, tai, kas man tikrai labai patinka.
Leidžiu savo fantazijai išvis neturėti jokių ribų. Čia mano pasaka. Apie ją aš neprivalau niekam sakyti nieko. Šitai vietoj aš, kai grįžtu į šitą vietą, aš gaunu jėgų susitvarkyti su problemomis. Ir aš iš šitos vietos jos labai labai gerai galiu pamatyti. Mano dėmesys tampa toks labai jautrus ir aš sugebu suvokti dalykus, kurie man galbūt atrodė neaiškiai. Bet aš grįžtu čia, pabūnu ir randu atsakymus. Ir galiu priimti sprendimus sudėtingus. Galiu kažką atrasti naujo. Galiu tiesiog pabūti ramiai. Arba galiu kažką pakurti. Taip pat aš galiu sukurti kažką materialiam pasaulyje. Pavyzdžiui, aš galiu nupiešti šitą pasaulį. Arba, pavyzdžiui, išsiuvinėti šitą pasaulį ir turėti kažkokią fizinę išraišką. Arba, nežinau, gal kažkokį kampelį padaryti namuose, kas man leidžia čia sugrįžti. Arba tiesiog daiktą kažkokią nupirkti ir jį įprasminti, kad tai yra raktas į mano namus, į mano širdies namus. Nėra jokių apribojimų. Ir dabar aš išeinu, tvarkingai uždarau, jeigu noriu tos duris, bet čia visada yra saugu. Padedu į kišenę savo raktą nuo šitų namų ir grįžtu dabar į realybę pilną geros nuotaikos, pilną jėgų, pasitikėjimo, optimizmo, ramybės, tokio ramaus, stabilaus džiaugsmo. Padėkoju, atsimerkiu, surenku save dabar vėl čia.